Jisai psichoterapeutas, dramos terapeutas, teatro režisierius, profesorius, gyvųjų menų teatro režisierius, instituto gydant istorijos žaizdas, įkūrėjas ir vadovas, psichologinio konsultavimo ir dramos teatro programos Kalifornijos integraliųjų studijų instituto docentas. Gerai, kad turėjau raštą. Antė Šafra. Jinai psichoterapeutė, dramos terapeutė, mokslinė patarėja ir meno terapijos dėstytoja Alanus universitete Vokietijoje. Taip pat Gesine Wenzel, jinai somatinė terapeutė ir konsultantė iš Oklando, Kalifornijos, dirbo su socialinio teisingumo aktyvistais. Gimė Šiaurės Vokietijoje, Vermachto kareivio, rėmusio nacių režimo anūkė. Manau, kad čia labai į temą šitas susitikimas, kas nors žino, kad mes turėjom psichologų ir istorikų ir pradėjom apie holokausto uždėptos traumos gydymą. Tai galima laikyti, kad tai tesini šioks toks šitos jau pradėtos diskusijos, tai buvo ir netiesioginis, bet su labai kompetentingais svečiais specialistais. Kaip sutarėm, jie daugiau patys prisistatys ir jiems aš būsiu maloniai nereikalingas. Viską jie padarys patys. Tikiuosi, kad galėsim savo metu užduoti klausimų. Ačiū labai už dėmesį ir skiriu erdvę mūsų svečiams. Gerą vakarą. Good evening, everyone. I'm very moved to be here with you, sharing a little bit about my journey, my life, my work. Man labai malonu būti šį vakarą su jumis ir pasidalinti savo patirtimi, savo gyvenimu, savo darbu. As was introduced, I am a psychotherapist and drama therapist and theater director. Kaip ir buvo pristatyta, aš esu psichoterapeutas, dramos terapeutas ir teatro režisierius. I'm also the son of resistance fighters and survivors of Auschwitz concentration camp. Taip pat esu pasipriešinimo dalyvių ir Auschwitz'e išgyvenusių žmonių sūnus. And my father, jo tėvas, čia jo nuotrauka, was from Jonava. Jis buvo iš Jonavos. And I'm going to tell you my parents' story. Ir jums papasakosiu savo tėvų istoriją. Both of them, it's a dramatic and disturbing, but hopeful and courageous story. Tai istorija apie drąsą, nors ir dramatiška, bet jinai ir taip pat yra apie drąsą, ir suteikianti vilties. And I'm going to share the story to let you understand how the impact of a legacy. Ir jis pasidalins tą istoriją, kad jūs suprastumėt, kokį poveikį daro šis palikimas. Can affect someone's life. Kaip jis gali paveikti žmogaus gyvenimą. I specialize in generational trauma. Jis specializuojasi būtent kartų traumoje, traumose. So transgenerational trauma is one way of saying it. Galima pasakyti transgeneracinė trauma. Collective trauma. Kolektyvinė trauma. Historical trauma, when trauma is connected with an event. Istorinė trauma, kai ta trauma sukėlė kažkokie istoriniai įvykiai. An ancestral trauma. Ir taip pat. Iš protėvių gauta trauma, paveldėta. Where I ask the question, whose story are you carrying? Kai užduodu klausimą, kieno istoriją tu neši? So I'll share my parents' story. I'll also share the work I did recently, just last week in Poland. Taigi jis pasidalins savo tėvų istoriją ir taip pat papasakos apie savo darbą, kurį atliko būtent Lenkijoje, Auschwitz'e, prieš savaitę. I co-led a group with Anka Schaefer. Kur su Anka Schaefer kartu turėjo grupę, vedė grupę žmonių. Bringing a group of 23 people from the United States, from the UK, from Germany. Taigi buvo 23 žmonės iš Jungtinės karalystės, JAV ir Vokietijos. Together to look at the impact on their legacies. How do they hold their story? Ir būtent tyrinėjo jų istoriją, asmeninę istoriją, kaip tas palikimas palietė juos pačius ir paveikė.
Also, Gesine Wenzel is here. She was she's a collaborator and also a participant in this project. Gesine Wenzel taip pat bendradarbiavo šitame projekte. This is this project brought together descendants of Holocaust survivors with descendants of Nazis. Taigi šiame projekte susitiko tiek Holokaustą išgyvenusių žmonių palikuonys, tiek ir nacių palikuonys. To face the legacy of the Holocaust together. Taigi jie atsisuko veidu į šį Holokausto palikimą kartu. And to transform it into constructive action. Ir kad susitiko tam, kad transformuotų į kažkokius konstruktyvius veiksmus. But I want to just stop there. I'll also say how I've applied this this approach, which I call healing the wounds of history. Taip pat jisai papasakos, kaip jisai taiko metodą, kurį vadina istorijos žaizdų gydymu. To working with other groups in conflict. Dirbdamas su kitomis konfliktą patyrusiomis grupėmis. I've worked with Palestinians and Israelis. Kalbant apie palestiniečius, izraeliečius. Japanese and Chinese on the legacy of the Nanjing massacre and World War II. Su antro pasaulinio karo palikimu taip pat turinčius problemų, reiškia, kinus, su kinais ir japonais. Japanese and Koreans on the legacy of the comfort women. I don't know if you know about this. Japonai ir korejiečiai taip pat. And the list goes on. There's no shortage of conflict. Tikrai netrūksta mums šiame pasaulyje konfliktų, taigi darbo yra. So, to begin with, I'm going to do an exercise that I often ask participants to do. Taigi, iš pradžių norėčiau duoti tokį pratimą, kurį dažnai duodu savo dalyviams seminarų. I'm going to do it, I'm going to deconstruct my identity, my cultural identity. Dekonstruos savo kultūrinę tapatybę. As a way of showing you how cultural national identity is constructed and how it's fluid. Tiesiog gal kad parodytų, kaip tautinė kultūrinė tapatybė yra sukonstruota, iš ko jis sudaryta. My name is Armand Volkas and I am a Jew. Mano vardas Armand Volkas ir aš esu žydas. When I say this in this audience, I feel the ghosts of my ancestors. Čia, tai sakydamas, jisai jaučia tarsi savo protėvių vaiduoklius. In English, I don't usually say I'm a Jew. Anglų kalboje dažniausiai jis nesako, aš esu žydas, būtent taip. Because in my ears I hear dirty Jew. Nes ausyse girdžiu tarsi tu purvinas žydas. My name is Armand Volkas and I am Jewish. Mano vardas Armand Volkas ir aš esu žydų kilmės. In English, the ish is a little softer. Jis truputėlį sušvelnina šitą pasakymą. My name is Armand Volkas and I am a Jewish American. Aš esu, mano vardas Armand Volkas ir aš esu Amerikos žydų kilmės. In the American context, which is trying to be multicultural. Amerikos kontekstas yra multikultūrinis, daugiakultūrinis. I kind of like that I put two identities together. It's hyphenated. Todėl tos dvi tapatybės eina kartu ir per brūkšnelį. Because they're both true. Jos abi teisingos, tai yra tiesa. My name is Armand Volkas and I am French. Aš esu mano vardas Armand Volkas ir aš esu prancūzas. I was born in France. Aš gimiau Prancūzijoje. My mother was in the French resistance. Mama buvo prancūzų pasipriešinime dalyvavo. I feel, but I have too many American TV shows in my brain cells to be completely French. Tačiau, sako, turiu per daug amerikietiškų TV šou elementų savo smegenų lastelėse, kad būčiau pakankamai iš tikrųjų prancūzas. Je m'appelle Armand Volkas, je suis juif. Prancūziškai, mano vardas Armand Volkas, aš esu žydas. So, that makes me a little bit more nervous.
Tai man sukelia daugiau tokio, tokio jaudulio virpulio. It just brings me closer to my mother's Holocaust experience. Tarsi pri, arčiau kažkaip priveda prie jo mamos Holokausto išgyvenimų. My name is Armand Volkas and I am Polish. Mano vardas Armand Volkas ir aš esu Lenkas. My mother was born in Poland and educated in Poland. Mama gimė ir mokėsi Lenkijoje. And Jews have been in Poland for, you know, maybe 1,000 years. Žydai Lenkijoje gyveno turbūt 1000 metų. But I don't feel Polish. Tačiau aš nesijaučiu Lenkas. My name is Armand Volkas and I am Lithuanian. Mano vardas Armand Volkas ir aš lietuvis. I guess I feel more Lithuanian now than I've ever felt before. Aš turbūt dabar jaučiuosi labiau lietuvis negu kada prieš tai, kad nors prieš tai. But my father transmitted to me an ambivalent feeling about being Lithuanian and his Lithuanian legacy. Tačiau tėvis jam perdavė tokius dvejokus jausmus apie lietuviškumą ir buvimą lietuviu. So I've come to Lithuania to commune with the ghosts of my ancestors. Taigi į Lietuvą jis atvyko tarsi įsilietų į savo protėvių vaiduoklių bendruomenę kažkuria prasme. And also to to get to know this country and culture that I am clearly a part of. Ir taip pat, kad daugiau sužinotų ir išmoktų apie kultūrą, kuriai jis taip pat priklauso, jo dalis. And to connect with something which is obviously part of me, and it's my choice whether to choose it, embrace it or not. Ir taip pat susijungti su kažkuo, kas yra jo dalis, ir tai yra tik jo pasirinkimas, ar tai apkabinti, ar tai pasirinkti, ar to nepadaryti. My parents' story is an epic story. Jo tėvų istorija tarsi epas. But there's one more point I want to make before we move on. Our history lives in the cracks of our identity. Mūsų istorija, vieną dalyką dar norėjau pasakyti, kad mūsų istorija gyvena tarsi plyšiuose, mūsų tapatybės plyšiuose. And I hope just by the deconstruction of my identity that you see begin to see the complexity of how we hold who we are in the world. Ir kai jis dekonstruoja savo tapatybę, jisai tikisi, kad jūs pamatysite būtent tą visą, kaip tai yra sudėtinga, kas mes esame ir kaip mes to tampame. Okay, let me tell you my parents' stories. Okay, because many of you may also carry big stories. Aš noriu pasidalinti savo tėvų istoriją ir tikiu, kad dauguma jūsų turbūt irgi turite daug, turėtume daug ką papasakoti, iš tikrųjų, jūsų istorijos irgi ypatingos. My mother was born in Poland. Mama gimė Lenkijoje. 1912. 1912 metais. She suffered a lot of anti-Semitism. Ten patyrė Lenkijoje daug antisemitizmo. This radicalized her. Ir jinai dėl to tapo tokia radikali ganėtinai. And she became an idealistic communist. Ir tapo tokia idealistiška komunistė. And it felt like that somehow that communism would erase antisemitism. Nes jai tuo metu atrodė, kad komunizmas ištrins antisemitizmą iš rasų šaknim. I'll try to make this short, that epic story. Yeah. For a bunch of reasons, she left Poland in the early 30s. Dėl įvairių priežasčių, jinai išvažiavo iš Lenkijos ketvirtojo dešimtmečio pradžioje. And came to Paris, where there were a lot of people from Eastern Europe gathering. Atvyko į Paryžių, kur ten buvo tikrai daugybė žmonių iš Rytų Europos tuo metu, rinkosi tie žmonės. She had married her first cousin, which I think I understand was common in Eastern Europe. Ji buvo ištekėjusi už savo pusbrolio, kur tuo metu, tiesą sakant, dažnai tai vykdavo Rytų Europoje, kiek žinau.
In 1940, when the Nazis marched into Paris, she was pregnant with my brother, my half brother. Kai naciai įžengė į Paryžių, tai jinai laukėsi tuo metu mano brolio. And she escaped to the south of France, to Toulouse. Ir ji pabėgo į Toulouse, pietų Prancūzijoje. She had my brother there. Tenais pagimdė. But Hitler was saying, "Oh, please, it's okay. We won't hurt you. Come back." Bet Hitleris sakė, grįžkit, viskas gerai, nebijokite. So she came back. Taigi ji sugrįžo. And then it started. All Jews must wear yellow stars. Ir prasidėjo tai, kad žydai turėjo nešioti geltonas žvaigždes. All Jews must do this, must do that. Daryk tą, nedaryk to, ir taip toliau. Yeah. So she joined the resistance. Taigi ji prisijungė prie pasipriešinimo judėjimo. Smuggling guns and leaflets. Kontrabanda tam kažkaip perdavo, sakė, spaudą ir ginklus. And helping Jewish children escape to Switzerland. Ir padėdavo žydų vaikams pabėgti į Šveicariją. She was arrested at the French Gare de l'Est, at the eastern train station by the French police. Ją suėmė prancūzų policija. And she told the French policeman who was collaborating with the Nazis. Ir prancūzų policininkui, kuris kolaboravo su naciais, pamatui pasakė, that she had a child, which she did have a child in a crib at home, and she was just out to get milk. Kad ji namuose paliko kūdikį ir kad ji tiesiog išėjo nupirkti pieno. And could he please let her go back and get her child? Ir tiesiog jinai paprašė, kad jis ją leistų atsinešti vaiką. But my mother didn't go to her own apartment. She went to another apartment. Vietoj to, kad grįžtų į namus, ji nuėjo į kitą vietą, į kitą butą. And in Yiddish she told this her friend who lived there, as they knocked on the door and went in, that she was going to jump from the window. Ir tuo metu, kai veržėsi į tą butą, tai ji pasakė savo jidiš, savo draugį ten gyvenusiai, kad ji iššoks pro langą. She jumped from the second story window. Iššoko iš antro aukšto. And was bruised but didn't break any bones. Nieko nesusilaužė, tik tai apsidaužė. And she knew that she went and got my brother, and she knew that her days as a resistance fighter were numbered. Ir jinai tikrai žinojo tuo metu, kad jos dienos pasipriešinimo judėjime suskaičiuotos. She changed her hair color and her name and got new identity papers. Galvo, jinai persidažė plaukus, pasikeitė vardą ir susiveikė naujus dokumentus. And continued to do her clandestine work. Ir toliau dirbo pogrindyje. She gave my brother to a French family. He was three at the time. Brolis, kuriam buvo 3 metai, tą brolį ji paliko prancūzų šeimai, she was paying to the family to take care of him, and she would come and visit him on weekends. Savaitgaliais jį aplankydavo, šiaip jį mokėjo pinigus, kad jie jau rūpintųsi. But then she stopped coming. Tačiau vieną kartą jį tiesiog nebeatėjo. Somebody in the resistance had been arrested and tortured and had given names. Todėl, kad kažkas iš tų pasipriešinimo dalyvių, jos tą žmogų suėmė, ar keli žmonės, ir kankino, ir jie išdavė kitus. And my mother was sent to Drancy. Mama nusiuntė į Drancy. Yeah. Where she was beaten and tortured. Ten ją mušė, kankino. And then she, with a group of other women that was in the French resistance with her, were sent to Auschwitz. Ir ją kartu su kitomis prancūzų pasipriešinimo dalyvėmis išsiuntė į Auschwitz. And then she was put on block 10. Ir ją į 10 bloką patalpino tenai. Where they performed medical experiments on Jewish women. Kurie atlikinėdavo medicininius eksperimentus su žydėmis. Sterilization experiments, because they wanted to sterilize all the Slavic people. Jie norėjo, kad žydai sterilizuotų visus slavus, ar jie norės sterilizuoti slavus kažkur? And they were practicing on the Jews. Ai, norės sterilizuoti slavus, praktikavo ant žydų. There was a Czech doctor.
Ten buvo Čekas. A German gydytojas. She was a German speaking Czech. Gydytoja, yeah. Vokiškai kalbanti Čekė gydytoja. Who was a political prisoner but was told Dr. Klauber that she was performing medical experiments on my mother and the other women. Ji buvo politinė kalinė, bet jinai taip pat dalyvavo reiškia ten ir pasakė, kad jinai atlieka tos eksperimentus būtent jo mamai ir kitom moterim. And then but she was only performing blood tests. Tačiau viskas, ką ji darė, tai tiesiog imdavo kraują, daugiau nieko. This allowed my mother, saved my mother's life. Ir tai iš tikrųjų išgelbėjo jo mamai gyvybę. But then they were found out. Tačiau apie tai sužinojo. And all of the women had to stand naked in the snow. Ir visos moterys buvo pastatytos. Their arms up, and if they dropped them, they would be shot. Tiesiog iškeltom rankom ant sniego, nuogos. Ir jeigu nuleistų tas rankas, tai jas tada sušaudytų. Then she was sent to slave labor. Tuomet ją išsiuntė į vergų darbus. My father was in the camp and was also part of the underground in Auschwitz. Tėvas irgi buvo stovykloje ir Auschwitze ir jisai ten irgi buvo dalyvavo pogrindžio veikloje. He heard that my mother needed boots. Jis išgirdo, kad jo mamai reikia batų. And he risked his life to smuggle boots to my mother. Ir jisai rizikavo gyvybę, kad perduotų jai batus. Even though it was a short encounter. Nors tai buvo labai trumpas susitikimas. It was the beginning of their love story. Tai buvo jų meilės istorijos pradžia. So, let me pause my mother. Let me tell you about my father. Taigi dabar noriu padaryti pauzę, kalbant apie mamą ir daugiau papasakant apie tėtį. I'm finding traces of my father and my father's family here in Kaunas, in Jonava. Čia iš tikrųjų Kaune ir Jonavoje, čia lankydamasis Lietuvoje, jisai ieško savo ir randa savo tėvo pėdsakus. My father was a very intelligent and talented man. Jis buvo labai protingas ir talentingas žmogus. And he went to gymnasium, I think, in Kaunas. Kaune lankė gimnaziją. And I always had the impression he had an amazing education because he spoke 5 languages or 7 languages and whatever the education he got in Kaunas was impressive. Tiesiog jam susidarė įspūdis, kad tas išsilavinimas, kurį jis gavo Kaune, tėvas buvo tikrai įspūdingas, nes jis kalbėjo 5 ar 7 kalbom. He was influenced by his older brother, he too became an idealistic communist. Jam įtaką didelę padarė jo vyresnysis brolis ir jis taip pat tapo to komunistų iš idėjos, idėjų komunistų. When he was 18, he went to Palestine, then Palestine. Būdamas 18, išvyko į Palestiną. For the Maccabiah Games, the Jewish Olympics. Kad dalyvautų tenais Maccabiadoje. Somehow, I think he was a Jewish soccer star. Jis lyg atrodo, kad panašu, kad buvo tarsi futbolo žvaigždė, žydų futbolo žvaigždė. In Palestine, he worked with Arabs and Jews organizing better working conditions. Palestinoje dirbo su arabais ir su žydais, bandydama sukurti geresnes darbo sąlygas. In 1936, when the Spanish Civil War broke out, 36 metais, kai prasidėjo Ispanijos pilietinis karas. He volunteered along with other Jews and Arabs to get on a boat and go to fight in Spain against Franco. Jis kartu su kitais arabais ir žydais kaip savanoriai plaukė tenais į Ispaniją, kad galėtų kovoti prieš Franco. On the way to Barcelona, a submarine blew up his ship.
Pakeliui į Barceloną povandeninis laivas torpedavo jų laivą. And my father didn't swim, he held on to a piece of wood. Jo tėtis neplaukė, jis tiesiog laikėsi įsikibęs už medžio gabalo. And after a day and a half, a hydroplane came and saved him. Ir po pusantros dienos tiesiog hidroplanas atskrido ir jį išgelbė. And he came into Barcelona and he was a hero to the Spanish people there. Taigi Barcelonais jau atvyko kaip didvyris, ispanų didvyris. So he fought in the Spanish Civil War, and at the end of the war, for those of you who know the Spanish Civil War, the Republicans were defeated, and the International Brigade, along with all the refugees from Spain, crossed the border into the Pyrenees. Taigi jis kariavo Ispanijos pilietiniame kare ir jūs kaip žinote, tie respublikonai, nežinau kaip čia vadinasi, jie buvo nugalėti ir tiesiog kartu su kitais pabėgėliais jie persikėlė į the Pyrenees mountains. Tiesiog jie atsidūrė Pirenų kalnyne, Pirenuose. So let me speed this thing up a little bit. My father is put in a French concentration camp called Gurs. Taigi po kurio laiko jisai atsidūrė prancūzų koncentracijos stovykloje. And then the Soviet Union sees him as this hero, so they bring him back. They bring him to Moscow. Taigi sovietai išlaisvino tą lagerį, jis atsidūrė Maskvoje. And then he volunteers. It's not clear whether he volunteers or whether he was volunteered to parachute behind the lines in White Russia to organize resistance. Taigi jisai kaip savanoris arba jį padarė tokiu savanoriu. Jis buvo nuleistas parašiutais į Baltarusiją, parašiutu, su grupė kitų žmonių, kad organizuotų ten pasipriešinimą. So, by then, the Soviet Union had gobbled up Lithuania. Tuo metu sovietai jau buvo užėmę Lietuvą. And my father, before he did this, went back to see his family. Ir prieš atsidurdamas Baltarusijoje, jisai tiesiog nuvyko į Lietuvą, kad aplankyti savo šeimą. Tuo metu jis nežinojo, kad daugiau jų nebepamatys. So he parachuted behind the lines. 12, yeah. Taigi jis parašiutu atsidūrė, nušoko, reiškia, atsidūrė už nugaryje priešo. 12 people parachuted from the sky. 12 žmonių iš viso nušoko tos tais parašiutais. 10 people were shot. 10 iš jų nušovė. Jie nepasiekė žemės gyvi. My father fell and broke his nose. Jisai nukrito, susilaužė nosį. But he was able to survive that and organize he was a partisan for a year. Tačiau jis išgyveno ir paskui metus partizanavo, buvo partizanas. As a partisan, he fell in love with a woman. Būdamas partizanas, įsimylėjo moterį vieną. She was deported to Auschwitz before him. Tačiau ją į Auschwitz išsiuntė netgi anksčiau negu jį. And when he got to Auschwitz, he asked about her, and she had committed suicide, actually. Taigi nuvykęs į Aušvicą, jis klausė, klausinėjo apie ją ir sužinojo, kad jį tenais būdama sužudė. Rather than submit to Auschwitz. Iš tikrųjų net nepasiekė tą Auschwitz. Sužudė prieš tai. So my father was arrested by the Nazis and they thought he was an escaped Jew from the ghetto in White Russia. Tėvas suėmė naciai, jie galvojo, kad jisai pabėgėlis iš geto, Baltarusijos geto kažkurio. Because if they knew he was a partisan, they would have shot him right then. Jau geriau, kad jie taip galvojo, nes jeigu būtų žinojo, kad jis partizanas būtų vietoje nušovęs. My father comes to Auschwitz. Jis atvyko į Auschwitz. And finds people that he fought with in Spain that have been there before him.
Ir tenai sutiko savo tiesiog žmonės, su kuriais kartu kariavo Ispanijoje, kurie dar anksčiau pakliuvo Aušvicas. Taigi ten jisai irgi įsiliejo į pogrindį. He works in what they called Canada, where they processed all the leather goods and all the stuff that people went to work or were murdered. They processed the stuff and it was sent back to Germany. Iš tikrųjų, jis ten dirbo prie odinių dalykų, kažkokių tai batų ar ten dar kažko, ką žmonės, kuriuos nužudė, kas nuo jų likdavo ir tiesiog jos paskui tos daiktus sudavo į Vokietiją. My father created the plan for two people to escape. Jisai sukūrė planą dviem žmonėm, kad jie galėtų pabėgti. And they actually escaped. Their famous cases. One went all the way to, got all the way to London, and the other got all the way to Moscow. Ir iš tikrųjų tie du žmonės pabėgo, tai yra dvi garsios istorijos. Vienas iš jų atsidūrė Londone, o kitas Maskvoje. But people wouldn't believe what was going on then. Tačiau žmonės netikėjo jais apie tai, kad to, ką jie papasakojo. Okay, my father almost escaped himself, but the Polish partisan who was driving out of the wagon, out of the camp, got scared, and my father had to escape back into the roll call. Jo tėvui nepavyko pabėgti, tada jis jau buvo beveik pabėgęs, bet Lenkų partizanas, tiesiog kuris vairavo automobilį, kuriame jis buvo, tas sunkvežimį jis išsigando, tiesiog kuriam teko grįžti. So, let me speed this up here, because we've lost in the story. Sako, labai lengva pasimest šitą istoriją, taigi dabar truputėlį į priekį pažiūrėsime, kas vyko toliau. At the end of the war, my mother and my father are sent to other camps. Taigi karo pabaigoje jo tėvai buvo išskirti, nusiųsti į kitas stovyklas. In the end, my mother gets sent to Ravensbrück and other places. Mama atsidūrė Ravensbrücke ir kitose vietose. But she escapes into the forest with the SS shooting after her. Tačiau ji pabėgo į mišką, iš tikrųjų šaudė SS-ininkai iš paskos, bet nepataikė ir jai pavyko pabėgti. Finds the American army. Ir ji tenais tiesiog sutinka amerikiečių armiją. She survives. Tokiu būdu ji išgyveno. My father ends up half dead in Buchenwald. O jo tėvui sekėsi blogiau, iš tikrųjų ten buvo vos gyvas Buchenvaldo stovykloje. But in the soup line, a German political prisoner who had fought with him in Spain is in the soup line. Tačiau jisai tenais eilėje prie sriubos sutinka vokiečių politinį kalinį, su kuriuo buvo kartu kariavęs Ispanijoje. And the German political prisoners are running the camp. Ir iš tikrųjų, būtent tam tai stovyklai, būtent vadovauja tie vokiečių, they run the camp. Yeah, they you know that there's a hierarchy. The Germans were they were political prisoners, but they had more status than. Žinoma, jų statusas buvo aukštesnis už žydų, nors jie buvo politiniai kaliniai. Anyway, my father's recognized, and this guy nurses him back to health. Taigi, tas žmogus atpažino jo tėvą ir tiesiog jį kažkaip jam padėjo sugrįžti gyvenimą. Rūpinosi juo. And so he's liberated April 11th, 1945. Taigi stovykla, tas lageris buvo išlaisvintas balandžio 11 dieną, 45 metais. So my father then tries to go home, but he finds out that his entire family has been murdered. Jisai bandė grįžti į namus, tačiau sužinojo, kad jo visa šeima nužudė, buvo nužudyta visa šeima. And I went to the memorial for the massacre just yesterday. Ir tiesiog vakar man tas pats buvo nuvažiavęs į tą žudynių vietą Jonavoje. So he starts to make his way towards Paris. Jisai kažkokiu būdu bandė nusigauti į Paryžių. My father and my mother is liberated and finds out that my half-brother is still alive. Motina tuo metu irgi išlaisvina ir jinai sužinojo, kad jos sūnus, tas iš pirmos santokos gyvas. He was taken care of by this French family. Jo visą laiką rūpinosi tie prancūzai, ta prancūzų šeima.
And she comes back to find a little Catholic French boy. Taigi ji grįžta ir jis randa mažą prancūziuką kataliką, prancūzų berniuką. Meanwhile, her first husband, who she hasn't seen for 5-6 years, and Auschwitz between them. O tuo tarpu jos pirmas vyras, kurio jinai 5-6 metus nematė, ir tarp tų tokių darbų Auschwitzas. They have a terrible divorce. Jie iš tikrųjų labai sunkios būna įvyko tarp jų skyrybos. My father comes to Paris looking, looks on a list of people who have survived and finds my mother. Tėtis atvyko į Paryžių, pasižiūrėjo į sąrašą žmonių išgyvenusių ir surado tenais tame sąraše jo mamą. And then he comes and knocks on her door. Tuomet jisai nuėjo pasibeldė jos duris. And then the rest is my history. O visa kita toliau yra mano istorija. So in the 1950s, my brother, me, my parents, we have a Lithuanian aunt who was from Jonava, a Volkis. Jie turėjo, iš tikrųjų, sakė, šeštame dešimtmetyje, jisai jo brolis ir tėvai, jie turėjo Lietuvoje tetą. Who had immigrated to the United States, to California. Iš Jonavos emigravo į Kaliforniją. Sponsors my father and his family to come to California. Tuo metu jį padėjo tiesiog jo tėvo šeimai atsidurti Kalifornijoje, padėjo jiems finansiškai. And then I come into consciousness in Southern California. Los Angeles. Ir tada sako, aš atsibūdau pietų Kalifornijoje, Los Angeles. With the Beach Boys as the score of my movie. Ir mano filmo garso takelis buvo pagal Beach Boys grupę. So I have this European heavy history with this kind of feel-good materialistic culture. Taigi aš turiu tą sunkią europietišką istoriją ir kartu tokią patogią materialistinę kultūrą. So, I think my life's work kind of started then. Ir aš galvoju, kad mano gyvenimo darbas, mano gyvenimo darbas prasidėjo būtent tada. How to make sense of this huge story that I was handed. Ką padaryti, ką galima padaryti, kaip prasme kažkokia išvelgti toje didžiulėje istorijoje, kurią jis įgavo tiesiog kaip palikimą. A story of courage, of bravery. Istorija apie drąsą. But then, you know, is it okay for me not always to do the courageous thing? Do I always have to do the courageous thing? Bet ar jis turėjo teisę, ar aš turiu teisę ne visada elgtis didvyriškai ir drąsiai? So I don't know how it was here in Lithuania, but in the United States and in Europe in the 1970s, the children of Holocaust survivors and the trauma survivors started to discover each other. Nežinau, kaip čia buvo Lietuvoje, tačiau Amerikoje 8-ame dešimtmetyje maždaug Holokaustą išgyvenusių žmonių vaikų pradėjo vienas apie kitą sužinoti, vienas kitą atrasti. There were support groups that started to pop up in the major cities. Staiga didžiuosiuose miestuose ėmė rastis paramos grupės. Where the children of Holocaust survivors started to compare notes about their experience. Ir tie Holokaustą išgyvenusių vaikai pradėjo lyginti užrašus apie savo patirtis asmenines. And I think this is the beginning of the study of generational trauma. Ir greičiausiai tuo metu ir prasidėjo generacinės traumos studijos, generacinių traumų. How does the trauma of one generation that doesn't get resolved get passed on to the second and third generation? Kaip vienos kartos trauma, kuri nėra išspręsta, tarsi yra kaip ji perduodama antrai ir trečiai kartoms. And so I was first a theater artist. Pirmiausia, sako, jis dirbo teatre. And I
felt like the first, and I created a theater company that did an experimental theater company that did plays on Jewish themes. Ir jis įkūrė teatro trupę, kuri būtent statė pjeses žydiškomis temomis. I felt like the biggest fuck you to Hitler would be to create new Jewish culture. Jis jautė taip, kad didžiausias kerštas Hitleriui tarsi buvo sukurti stiprią žydišką kultūrą. So we tackled different themes. The Holocaust, of course, was the first. Ir jie dirbo su skirtingomis temomis. Holokaustas be abejo buvo viena iš jų. Then we Jewish identity and self-esteem. Taip pat žydiška tapatybė ir savivertė. Helm stories. Helm. And folk tales, Jewish folk tales. Ir pasakos įvairios žydų. In the United States, the whole Soviet Jewry issue was starting to bubble up in the 70s and 80s. Tuomet 80-90 dešimtmečiuose vėlgi atsirado dar viena problematika, Sovietų Sąjungoje gyvenančių žydų problema. So with a Russian immigrant who was a director from at that time it was Stalingrad, but he was a director. We built a play around his experience. Taigi kartu su vienu emigrantu iš Rusijos režisieriumi jie pastatė spektaklį būtent apie to žmogaus patirtį. So I did this for a while, and at the same time I started to join these self-help groups, these support groups. Taigi kurį laiką jis užsiėmė tuo, tačiau jis taip pat ir įsitraukė į tų paramos grupių veiklą po truputėlį. But after a while I started to see that that these groups were perpetuating our own victimization. Tačiau jisai po kurio laiko suprato, kad ką tos grupės darė, tai jos tarsi viktimizavo ir toliau viktimizavo tos žmonės. I wasn't interested in wallowing in my victimization. Wallowing, I was not. Jie sakė, tai jo visiškai nedomino, toliau reiškia jausti sauką ir toliau. I was interested in transforming it. Jis tai norėjo transformuoti. So I started to wonder, what are the Germans doing with their legacy? Tai susidomėjo, ką vokiečiai daro būtent su jų palikimu. Are they suffering or struggling like we are with this inheritance? Ir kovoja kaip mes. Are they having to take care of their parents? Are they having to be the parents to their parents? Ar jie taip pat, kaip ir mes, turi tapti tėvai savo tėvams? Are they feeling the installation of fear, the way that that the world is a scary place, the way that children of Holocaust survivors are experiencing? Ar jie taip, kaip ir mes, jaučia baimę? Pasaulis jiems atrodo baisus, baisi vieta? Yeah. So, in 1989, I brought together, I was already starting to become a therapist, so I started out as an actor and director in Los Angeles. 89 metais jisai tik tai tuo metu pradėjo kaip terapeutas, prieš tai jisai buvo aktorius ir režisierius Los Angeles. And I started, I brought this group of Germans and Jews together in a TV studio. Taigi jisai televizijos studijoje surinko vokiečius ir žydus. And we did a process together. Ir kartu tiesiog išgyveno tam tikrą procesą. Which became the foundation for my work with other, it became a model for how to work with other groups in conflict. Ir tai buvo tarsi tapo modeliu, pagrindu, kaip dirbti su kitomis grupėmis esančiomis konflikte. Okay. And so I bring these groups both together in different parts of the world, in China, in Hong Kong, in Taiwan, in Sri Lanka. Taigi jis dirba dabar įvairiausiose pasaulio šalyse, ir Kinijoje, ir Hongkonge, Taiwane, Šri Lankoje ir taip toliau. Yeah. I apply drama as a therapeutic tool.
ir taiko dramą kaip terapinį, tiesiog priemonę terapinį. So, there are many ways, unfortunately, I don't have time to show you. Gaila, nėra čia, nebus laiko, kad parodyti, pademonstruoti, kaip tai vyksta. Because it would have to involve you. Nes jūs turėtumėte. You would be the role players. Dalyvauti čia. And most recently, why don't I say a few words about the workshop in Auschwitz? O dabar aš norėčiau papasakot tiesiog keliais žodžiais pristatyti tą, ką mes darėme Auschwitz'e vieną savaitę. Anka and I were co-facilitators and we planned a 6-day workshop. Taigi jie su Anka turėjo tokias kaip ir 6 dienų trukmės, kaip ir seminarą, kaip ir dirbtuves. We recruited 23 people to come to Auschwitz for 6 days. Taigi jie surinko 23 žmonės, kurie sutiko atvykti į Auschwitz'ą 6 dienoms. We would have different encounters with the camp, visit the camp and then come back and process through theater and art making. Taigi jie vykdavo į tą koncentracijos stovyklą ir tiesiog paskui kažkaip per meną, per teatrą apdorodavo būtent tai, ką jie tenais, su kuo tenais susidūrė, ką patyrė. In attempts to face the legacy in a direct way. Tiesiog, kad tiesiai, tiesiai su pilnu veidu atsisuktų į tą palikimą. And to explore the possibility of how can the descendants of perpetrators and victims be healing to each other. Ir tiesiog patyrinėti, kaip palikuonis tų žmonių, kurie vykdė nusikaltimus ir tų, kurie nukentėjo nuo tų nusikaltimų, kaip jie gali tarsi viens kitą išgydyti nuo tų traumų. And Gazina, my colleague here, was also a participant and she's a, as I said, she's a frequent collaborator. We've done multiple workshops with descendants of Holocaust survivors in the Third Reich. Su Gazinoje taip pat yra dalyvavę, organizavę daugybę seminarų, būtent kuriuose dalyvavo tiek holokausto patyrusių žmonių palikuonis, tiek Trečiojo Reicho žmonių palikuonis. Taigi irgi dalyvavo šitame seminare. So, do you want to say a couple of words about the workshop? Or... Yes. Yeah, why don't you just say a couple, why don't you stand up for a moment? Sure. Yes, the process, let me begin with the recruiting of the participants, because it was a challenge actually. Taigi jis norėtų pradėti tiesiog nuo to, kaip surinko tos žmonės, nes tai buvo nemenkas iššūkis. Especially from in Germany living Germans. Ypač kalbant apie Vokietijoje gyvenančius vokiečius. I do several workshops in Germany, in Cologne actually, about transgenerational trauma, which is called mostly family stories. Ji Kelne yra atvykusi ne vieną tą seminarą, būtent dirbo su transgeneracinėmis traumomis, jis vadinasi šeimos istorijos. And when doing the advert, the announcement for the workshop in co-facilitating with Aman together, there was a kind of diverse, let's say, feedbacks. Ir tuo metu, reiškia, kaip paskelbiu būtent tą informaciją apie tai, ką ruošiuosi daryti su Armandu kartu, tai sulaukiu tokio skirtingo atsako. So, saying yes, it's very necessary, but maybe too heavy for me Žmonės now. Vieni sakė, kad sutinku, kad tai yra labai svarbu ir reikalinga, bet šiuo metu turbūt dar man truputėlį asmeniškai per sunku. And there was also there still, so you can see how alive transgenerational trauma is, there still was a big fear to meet a Jewish workshop leader. Ir taip pat galima buvo pamatyti, kad jie tiesiog bijo akisekį susidurti su žydu, nors su jie, jie kaip su vokietė dirbo, jie kaip ir kalbėjo apie tai, bet su vat, žydu susitikti to workshop organizatoriumi jiems buvo sunku.
And I speak from people between, let's say, 24 until the oldest is something like close to 70. Taigi, o amžiaus grupė buvo nuo 24 iki maždaug 70. So you, why do I tell this insights, let's say? Kodėl sako pasakoju visus tuos vidinius dalykus? Just to show how deeply, really deeply rooted this transgenerational trauma is within, loaded with fears for dialogue. Tiesiog, kad parodyčiau, kaip giliai yra įsišaknyjusi šita visa trauma, transgeneracinė trauma, ir tiesiog, kiek ten daug baimių ir dialogo baimių. Yeah. I speak here from German people living in Germany. Čia kalbu apie vokiečius Vokietijoje gyvenančius vokiečius. Yeah. And we have also drama therapy community. Mes taip pat turime dramos terapijos bendruomenę. But even there, that very diverse reactions. Ir toje bendruomenėje taip pat kilo visokiausių reakcijų. Even there, even if we have ourselves about family constellation work, we deal with in Germany with this question of trauma. Net tenais mes šeimos konsteliacijų metodą taikome būtent šitom traumom išsiaiškinti. So it's very important to me to mention this and also to mention the values, the how precious it is for me to facilitate this amount of this workshop. Taigi aš tikrai noriu pabrėžti, kaip vertingas jai yra šis bendradarbiavimas su Amanda. And I'm very, for me it has a high meaning that Gesine, who's working a long time already also by dialogue groups in the Bay Area, in America, in North America, with Armand, that she is there as somebody who's born in Germany and, yeah, actually are German, like me. Gesine, kuri jai buvo labai tiesiog malonu ir gerai, kad kartu buvo Gesine, kuri, būdama Vokietė, gimusi Vokietijoje, ilgą laiką Amerikoje irgi dirbo bendradarbiavo su Armandu. So the Germans who participated in our workshops were mainly living in the, mainly, there were one also coming from Berlin, but mainly living in the North America, in, yeah, in USA. Dauguma tuo vokiečių dalyvavusių šitame seminare, iš tikrųjų, tik vienas atvažiavo iš Berlyno, visi kiti iš Amerikos, Jungtinių valstijų atvažiavo, jie tenais gyveno. So I feel somehow that we're doing still after many decades we are still doing pioneer work. Taigi po nors ir praėjo daugybę dešimtmečių, jie vis tiek jaučiasi kaip pionieriai. You know probably that Germany has a big official memorial culture. Žinote, kad Vokietijoje yra stipri memorialų kultūra. Regarding the Holocaust. Būtent kalbant apie Holocaust. But in the families, within. Tačiau šeimose, šeimų viduje. There is silence. Vis tiek yra tyla. Mostly. Apie tai nekalbama. Dažniausiai. Mm. And a lot of shame. Ir taip pat didelis gėdos jausmas. Regarding the past and the Holocaust. Dėl praeities ir dėl ypatingai dėl Holokausto. So I wanted to tell this. So just to give this insight into our workshop and to hold it now, shorten it now, to speed up as Amal always say. It was, we got a lot of fruitful and touching feedback from all participants and they had also some fears shortening this workshop. It was very intense. We are also still processing because one week doing a workshop in Auschwitz that has some profound effect on your feelings, emotions and also on activating certainly this subject. Taigi, trumpai tariant, tenai iš tikrųjų, tenais tie žmonės, kurie dalyvavo, tai patyrė labai intensyvių jausmų ir tikrai sulaukė iš jų labai skirtingų visokių atsiliepimų, tai buvo labai gilu, bet taip pat gilu buvo ne tik dalyviams, bet ir mums patiems, sako, iš tikrųjų praėjo dar nedaug laiko ir sunku pasakyti, mes dar vis kaip ir galvojame apie tai, kas buvo ir dar sunku apibendrinti. I will give one example and then we'll invite Gesine also to, because she was as participant in this workshop to give some insight from her perspective, but I will give... Tiesiog jis dabar duos vieną pavyzdį, paskui Gesine pakvies pakalbėti irgi, nes jis dalyvavo šitame seminare. For example, there's one participant who came from California, first time in Auschwitz, looking for the ashes of his grandparents. Buvo vienas žmogus atvykęs iš Kalifornijos, kuris Auschwitze ieškojo savo senelių pelenų. And it was, as he told me, when very special to be there together with the German women.
Ir jam buvo labai svarbi ir ypatinga patirtis tenais būti su vokietėmis, moterimis iš Vokietijos, vokietėmis. Means Kaddish. Ir kartu sakyti Kaddišą. Okay. Thank you very much for translating. Maybe Gesine can give something from her. Are you willing to share something? Mm-hmm. What do you want to do? Yeah, why don't you say a few words and then I'd like to open it up because I can't give you the whole picture. Sako, aš jums dabar viso paveikslo negaliu suteikti, bet ten vienas laikas pasakys. For me it was really important to go to Auschwitz with Amanda and Anka together. Taigi, jis sako, kad jie buvo labai svarbu į Auschwitz nuvykti kartu su Amanda ir Anka. I'm feeling a lot of pain about the Holocaust and about what the Germans have done. Ir nejaučia daug labai skausmo dėl to, ką padarė dėl Holokausto ir vokiečių vaidmens Holokausto. And in Germany there is nowhere to feel what happened. O į Vokietiją iš tikrųjų labai sunku pajausti tai, kas atsitiko. It's all about knowing. Visi žino, visa tai yra čia. Galvoje. Knowing the facts, never forgetting, never again. Visi žino faktus, kalba apie tai, kad negalima to pamiršti, niekada daugiau ir taip toliau ir panašiai. But most people can't turn around, look over their shoulder and look at their own parents or their own grandparents. Tačiau daug labai žmonių labai can't. Jie negali atsisukti į savo tėvus ir žiūrėti į savo tėvus ir senelius. And I think this is very important. Ir aš manau, kad tai yra labai svarbus dalykas. There's a personal emotional accountability. Būtent asmeninė emocinė atsakomybė. That is important. Ir būtent su ja labai svarbu susidurti, jis ją tiesiog veidu ją atsisukti. And Amanda is the first person whom I met. Amandas yra pirmas žmogus, sako, su kuriuo susitikau, susipažinau. Who is offering a method to make that possible. Ir kuris būtent turi metodą, jisai sukūręs yra siūlo metodą tam vykti, kad padėtų tam vykti. Through his work of bringing drama therapy methods to legacy work. Taigi jisai savo dramos terapijos metodiką taiko, dirbdamas su istoriniu palikimu kažkokiu. It becomes possible to feel history, not only to know history. Ir todėl mes galime pajausti istoriją, ne vien tik ją žinoti, turėti galvose. And through his work it became possible for me for the first time to be in Auschwitz. Ir tik tai dėl to, kad dirbau su juo, aš įstengiau atvažiuoti į Auschwitzą, būtent pirmą kartą. To stand at the ruins of the gas chambers. Ir stovėti prie sugriautų dujų kamerų. And to cry together with other Germans and with Jews. Ir verkti tenais kartu su kitais vokiečiais ir žydais. And I feel very grateful for his work and for his friendship. Ir aš labai jam dėkinga už jo darbą, už tai, ką jis daro, už jo draugystę. And I feel very hopeful for what he has to offer. Ir aš tikrai daug dedu vilčių į tai, kad tai ką jis daro, yra labai prasminga. Thank you both of you. So, there's only so much I can impart in a short period of time. Taigi per tiek laiko, kiek turime, tiek te galiu jums papasakot. So I think it would be good to go to questions and answers. Gal dabar būtų gerai tiesiog išgirsti klausimų iš jūsų, jeigu turite. Let me just see, how many therapists are there in Europe? Kiek čia yra terapeutų būtent publikoje? Any social workers? Socialinių darbuotojų ir turim. Any theater? Teatro specialistų, teatro žmonių. Teatro žmonių. Okay, well I didn't show you much theater here. Čia jums teatro dar kol kas nedaug parodžiau. I have some film clips that I could show. Yra filmų klipai, kuriuos jis turi, kuriuos galėtų parodyti. That would take a little while. So, tai užtruktų. How many people are familiar
with drama therapy. Kiek iš jūsų žino kažką apie dramos terapiją? Psychodrama. Apie psichodramą. Okay, psychodrama is one thing. Tai psichodrama yra vienas dalykas. Psichodramos terapija, kas žino ne apie psichodramą. So how many people are familiar with drama therapy as opposed to just psych? Okay. Jo, kiek iš jūsų žino apie dramos terapiją? Wow, okay. That's good. Okay. So let me just say a couple of words. In the United States, in the San Francisco Bay Area, I have a clinic where all of the therapists are trained in drama or expressive arts. Taigi, San Franciske jisai turi kliniką, kur visi yra apmokomi, mokosi arba drama or expressive arts? Drama or expressive arts, that means painting, dancing, menų kažkokių, tai būtent, arba šokis, arba menai, kažkokie piešimas. So, there's that. There's also, how many people are familiar with playback theater? Yra toks dalykas kaip playback theater. Okay. Teatras kažkoks, nežinau kaip išversti. Okay. Kiek iš jūsų žinote? Let me explain to those of you who don't know. Yeah. Tai kas nežino, paaiškins, kad tai yra. In its performance form, it's a trained company of actors and musicians. Tai yra būtent profesionalūs aktoriai ir muzikantai. Who in a public performance we invite members of the audience to come up on stage. Kurie pasikviečia žmonės iš publikos, pasikviečia juos užlipti ant scenos. And to share a personal story from your life. Ir tie žmonės turi papasakoti savo asmeninę gyvenimo istoriją. You choose the actors to be in your story. Tas žmogus pasirenka aktorius, kurie galės vaidinti jo istoriją. And then the story is played back improvisationally. Ir tuomet ta istorija yra improvizaciniu būdu, su improvizacija suvaidinama. Is it kind of forum theater? No, it's not forum theater. Although sometimes they do it in combination. It's not forum theater. Forum theater is a hammer. And playback theater is a mirror. Aha, sako, formos teatras yra kaip ir sako plaktukas, o šitas teatras yra kaip veidrodis. The oppressor and the oppressed. Tai čia būtent apie tą žmogų, kuris patyrė priespaudą ir tas, kuris tą priespaudą darė. Tai čia yra būtent esmė yra kultūrinė empatija. Kad atsirastų kultūrinė empatija per asmeninių istorijų pasakojimą. So this is a large part of my work. This is I've had a performing company for about 30 years now. Jisai apie 30 metų jau turi teatro trupę. And then there's the healing the wounds of history. Ir šalia yra tas istorijos žaizdų gydymo metodas. So what I might often do is to work with a group of people in conflict. Taigi jisai dažnai dirbdamas su žmonių grupe, konflikte esančių žmonių grupe. And then we bring the group to a playback theater performance. Tuomet reiškia, dirba su ta grupė ir paskui susijungia kartu su tuo teatru, su ta teatro trupė, kuris turi ir jie atlieka tokią terapiją per teatrą. Taigi žmonės dalyvaujantys seminare, jie gali pasidalinti savo istoriją ir ta istorija yra suvaidinama. So, in this kind of approach to drama therapy, taigi šitaip dirbdama su dramos terapija, the society is the client. Tuo metu, kai tu šitaip dirbi, šitaip taikai tą metodiką, tavo klientas yra visuomenė. We're breaking taboos, sharing stories and having enemies speak to each other. Taigi žmonės, netgi priešai, dalinasi savo asmeninėmis istorijomis ir kalbasi vieni su kitais. So, anyway. Any questions? Ar turite klausimų? So by our method, it means like, for example, from Nazi side, they need to play story of Jews side, or how it looks? They are playing different stories. Kaip atrodo metodas, ar ne? Ar tie nacių, iš nacių pusės, nacių palikuonis turi suvaidinti tas žydų palikuonių istorijas ir panašiai? You know, I think It's 12 minutes long. Let me show you a clip. Aš noriu parodyti tiesiog filmuką, 12 minučių trukmės yra. Let me show you a clip. This is, I'm
much younger in this. Tame filme aš esu daug jaunesnis. It's 1989. 89 metais nufilmuotas. So let me show it to you because I think it's hard for people to imagine. Tiesiog su žmonėms sunku tai įsivaizduoti, tai geriau tai pamatyti. It has been said that whenever a Jew meets a German, the millions of dead between them take up a lot of space. What happens when the descendants of the victims meet with the descendants of the guilty? To try to answer this question, drama therapist Armand Bolkus brought together six Jewish children of Holocaust survivors and six Germans born after World War II. What I'd like to do is have all the Germans up, and then I'll do one with all the Jews. Okay, it's this one. It's the end of the war in Buchenwald. So let's have Carmen. This is you, this person here. Let's have Karen be this person. Okay, ready, begin. In May 1989, in a television studio in Oakland, California, these people participated in an intensive weekend workshop using improvisational theater techniques to explore their family histories, personal experiences, and feelings about the Holocaust. These people were not actors. Most had never met before, and for many it was the first time that they had aired their private feelings on the subject. Okay, I'd like for all the Jewish people to come up. Okay, and I'm going to have you imagine. I'm a drama therapist and an actor and a director. And I've been interested for a long time in the idea of bringing Germans and Jews together. I just thought that about the tremendous moral and emotional power that could come from the two groups resolving to remember this event together. My name is Abe Masliak, and I am a Jew. Okay. I, Lowell Cohen, am a Jew. I am a Jew. I, Lindy Dishman, I am a Jew. I am a Jew. Okay, what comes up for you as you say that? Feeling separate from other people. Feel separate? Just saying that. Mm-hmm. Also just sadness, because that I could just be here on this earth after all the attempts to annihilate us throughout history. It just feels real powerful. I'm Magita Urias. I'm a German. It's just really hard to say I'm a German because I don't sometimes feel like I'm a German because I don't want to be identified with what happened in Germany. I don't feel it's me. I feel like I have to make a point or something that, yeah. Mm-hmm. Point. What kind of point do you need to make? I'm a German and I'm not a Nazi. It's part of it. Ich, Thomas Michaelis, ich bin ein Deutscher. How does it feel to say it in German? More convincing. Convincing, so you believe it more, or you feel better about it? It feels like it's easier to deny the shame part. It's easier to deny the shame part. Hitler began killing the Jews in my dad's town. I found that there are a lot of
similarities, a sense of burden, a sense of what to do with the legacy, a sense of pain about it, guilt, shame. I mean, a lot of the emotions are the same, even though our stories are different. One of the most profound experiences as a child of Holocaust survivors for me was, as a very young child, was not having grandparents. Well, I found a picture of my grandfather. So all of a sudden I looked at this guy and I realized I was turning into looking like him, you know? This is my grandfather, whom I have not known. The whole week I was, you know, thought, you have to look for this picture, you have to look for this picture, right? And I didn't do it, and so finally, last night, I got it out of the suitcase, and then I know why I didn't want to get it out of it, you know, because it is this uniform, this clear identity as a soldier of the Nazi army, you know, that I didn't want to see. This is a troop leader of a young Nazi troop out on morning parade, morning work. This is my father, who has been living in a sewer and comes out early in the morning to steal food and has been caught by this troop. And this troop leader breaks my father's wrists over the curb in this manner. How did it feel to be in your role, Carmen? Utterly helpless and very, very humiliating. Mm-hmm. Very humiliating. When I was 7 years old, I was going to summer camp and I had to get a bathing cap because it was on the list. So my father took me to Newbury's and I picked out this white bathing cap and had this pink flower on it and had little rubber petals on it. And it smelled really good and new, like rubber chemicals. I don't know, I like the smell of that. And I took it home. And I showed my mother, I said, look what I got, isn't it beautiful? It's white and has this pink flower on it. And she took it and she looked at it. And she pointed to something and she said, take it back. And it said, made in West Germany. And my father said, it's, you know, it's because of the war. We have to take it back. And don't ask me to talk about it, though. German stereotypes, what are the ways that you are seen? Loud? Disciplined. Okay, disciplined. It's a task of my generation to do the reconciliation work. And I have lots of feelings about what my parents and my grandfather's generation did to the Jews. I feel very ashamed about it. And sometimes I feel very angry about still being blamed. I think it's very important for every German to look at this because that's part of our heritage. This project really means a whole lot to me. My greatest hope is that we can be a model for all people who are, in some sense, quote, you know, enemies, to come together and share our humanness. Talk about this, why we do this. It's okay, Paul. What's your problem? Sometimes I want to kick your little German ass all over the lot. I know, and that pisses me off. Because you know what? Why? I like you a lot, but I think you're a little self-righteous sometimes. I think you lack the ability to surrender sometimes. What? Surrendering to an authority is something that the Nazis taught, you know? Oh, I don't like that. You think sometimes I'm a Nazi, huh? You think sometimes I act like a Nazi in class? Do you? No, I just think there are
Jew, but you're also pretty German. Then I'm actually willing to let you be in charge. Very often I think you just don't, and you don't want to. You know, that's the hardest part for me. I want to trust. It's very hard to, Yuri. It's very hard to. That's my struggle. And that's the same struggle for me the other way around, because I'm paranoid about Jews because I think they don't like me or they don't trust me. So I don't trust. Yeah. It's a tough standoff, isn't it? Yeah. Well, you know what? I like you, Uwe. Thank you to the ball. German-Jewish project, it feels like a sense of mission. And at the core of it, I think it's friendship. I really think at the core of all of this is friendship, because if you're friends with someone, it's much more difficult to dehumanize them. This experimental weekend workshop was the first step in developing a long-range project in theater and film based on the interactions of Germans and Jews. The long-range project consists of three stages: an intensive six-week drama workshop in which a theater piece will be created, an American and European theater tour, and a documentary film. The film will feature highlights of the workshop process and performances, and record the reactions of audiences in post-performance discussions. What is the meaning of the Holocaust to its inheritors? Beyond repeating stories of victims and perpetrators, is it possible to forge a common bond free of prejudice and mistrust? How can we learn from the past? Kur labai sunku atskirti, kas yra auka ir kas yra vykdytojas. Kas yra priešas, kad galbūt tos traumos pasireiškia, istorinės ir kitos atsitavydamos, bet žmonės identifikuos savęs su kažkokia grupė priešų, ten gerviečių arba blogiečių. Vienas čia jaučiasi, kiekviena šeima jaučiasi traumuoti skirtingų istorinių patirčių. Yes, of course, I can work with a group that feels the
I mean, I think from what I understand, I think Lithuania experienced enormous trauma. Kiek jis supranta, Lietuva patyrė tikrai daugybę įvairiausių traumų. So I wouldn't necessarily, I mean, I'm showing you now the work I've done with Germans and Jews, and I'm just coming from Auschwitz with a German-Jewish encounter. Jis ką tik parodė darbą, kurį atliko su vokiečiais ir su žydais, ir ką tik jie atvyko iš Auschwitz'o, kur irgi dirbo su vokiečiais ir su žydais, kur tie žmonės susitiko. But the majority of my work is working with other cultures. Tačiau jisai labai labai daug dirba su skirtingomis kultūromis, kitomis kultūromis. So for me it's what needs healing in Lithuanian culture in terms of where is it impacting you? Taigi žmogui, kalbant apie lietuvių kultūrą, reikia pasveikti nuo kažko, kur yra padarytas didžiausias poveikis. So I wouldn't design it necessarily as a perpetrator victim. Čia gal galima nebūtinai skirstyti į kažkokius vykdytojus ir aukas. To begin with anyway. Ir visai to gal ir net nedaryčiau. No. Because I think the first challenge is to give yourself a right to your own suffering. Didžiausias iššūkis yra būtent, kad žmogus sau duotų teisę kentėti. So I wouldn't necessarily bring this kind of encounter as the first step. Taigi pirmas žingsnis tikrai nebūtų toks kažkoks va susitikimas tarp aukų ir vykdytojų vaikų, pavyzdžiui. Or if it was, for example, Jews and Lithuanians, then I wouldn't set it up as a perpetrator victim. Kalbant apie lietuvius ir žydus, tai jisai tikrai to seminaro nesuorganizuotų kaip tarp kažkokių vykdytojų ir aukų. That might emerge in the workshop and we would. Galbūt tai iškiltų vėliau. But it's important not to have a shaming stance. Tačiau labai svarbu neužsiimti tokios gėdinančios pozicijos. Yeah. Could it be an expand on what colleague mentioned that with regional sociologists, for example, Polish, are observing we are dealing here with even yet another problem of collective victimization. Yeah. They term it as a competitive victimization, competitive right. Victimologies. Do. Who right. is bigger victim of whom? That's right. And those narratives are. They are very destructive. I'm in total agreement. How would you think it's best to confront in a positive, constructive manner such situations? Because sometimes it's, you are totally right about not shaming, but somehow it's very difficult not to confront the irrationality of the setting. Yeah. Aš norėčiau pratesti, ką kolegė sakė dabar, kad čia regione bendrai problema yra ne vien tik tai, kad kažkas jaučia kolektyvinės traumas ir aukiškumą, ar aukų istorijos yra, bet kad tos aukų istorijos ir tie aukiškumai tarpusavį konkuruoja. Jie kaunasi dėl to, kas yra kieno didesnė auka. Ir tai yra labai nuodinga ir destruktyvu mūsų visuomenėms čia, ne tik Lietuvos. Ir aš noriu užduoti klausimą, kaip ponas Volkas mano, kaip būtų galima konfrontuoti tokias situacijas, kai žmonės pradeda kautis dėl to, kas kieno yra kolektyvinė didesnė auka. Žinoma, niekas nešneka, kaip jis sakė, apie gėdinimą tų žmonių, bet kaip galima konstruktyviai konfrontuoti su štai racionalia situacija. Well, without a specific example, it would be hard to say exactly. Sunku kalbėti, neturint kažkokio konkretaus pavyzdžio. But in my method, I'm very careful to build a culture of empathy. Tačiau jam labai svarbu sukurti empatijos kultūrą. So that everybody's suffering or wounding has really has a right to their suffering, and I create
container for that. Jisai suteikia galimybę kiekvienam turėti teisę į savo skausmą. So I think the best you can get is to hold the complexity. Tai geriausia, kas gali įvykti, kad tiesiog visa ta, visas tas sudėtingumas, kompleksiškumas. How, all the feelings are truth. Tiesiog, kad suvoktume, kad tie visi jausmai turi teisę būti jaučiami. Right. Yeah, without getting into a specific example, that's kind of my general response. Tiesiog toks abstraktus atsakymas būtų, nes neturim konkretaus dabar pavyzdžio. But I, each conflict has its own power dynamics around that. Tačiau kiekvienas konfliktas turi savo dinamiką, savo galios dinamiką. I'm doing a lot of work with Turks, Kurds and Armenians. Jisai labai daug dirba su turkais, kurdais ir armėnais. Healing Anatolia. Anatolijos išgydymas. Yeah. And the Armenian wounding is so around the genocide is so deep. They feel like their pain is invisible. Ir armėnų yra didžiausia problema, jiems labiausiai skauda, nes jie jaučia, kad niekas nemato jų skausmo. How to protect their right to their feelings in the face of a Turkish person who also feels hurt by the accusation about their ancestors. Kaip apsaugoti jų teisę į jų jausmus, būtent konfrontuojant priešais turką, kuris skaudina tas visas palikimas ir tie kaltinimai turkams išsakomi. It's the ability to hold all of it at the same time. Su visu tuo reikia dirbti tuo pačiu metu. Anyway, thank you, it's a good question. Ačiū, tai buvo labai geras klausimas. I have a question. Do you have experience working with adolescents or children when the conflict is live, for example, the Ukrainian case? Ukrainian case. I have an experience when parents are not yet ready to discuss to discuss the living conflict and fight the current separation between Russians and Ukrainians. Right. Okay. And children, especially adolescents, they don't agree with that, and they don't want. For example, like a concrete example, there are groups of young of 15, 16, 18 years old Ukrainians who are talking that we do not separate, we do not call, and please don't call us from the children of the East or the children from the West. And the question is now, I'm asking because there are discussion how the trauma processing could start with the youngsters, with young generation, while the conflict still exists. Ir klausimas yra apie kaip dirbti su vaikais ir jaunimu vykstant traumoms dabar ir konfliktui, kalbant taip per Ukrainos konfliktą, ar ne, kur vaikai tiesiog, ar galima būtų kažkaip iš karto kaip ir prevenciją kažkokią, ar ne, įvykdyti, būtent dirbant su vaikais? That's tricky because the children have very little power. Deja, vaikai turi labai mažai galios. The kind of case you're speaking about is similar to a year and a half ago I went to Kosovo. Prieš pusantrų metų jisai buvo Kosove. And I worked with the Serbs and Albanians in Kosovo. Ten jis dirbo su serbais ir su albanais. Who have enough goodwill to come into a room together. Kuriems užteko geros valios, kad kartu ateitų į vieną patalpą. And the goal was for them to create a theater piece. Ir jų tikslas buvo sukurti kažkokią pjesę. That they would then go out and perform around this spektaklį pastatyti. This wounding of the war. Kurį paskui galėtų toliau vaidinti. Again, without getting into the specifics of your situation, I don't, you know, it's a kind of a supervision kind of question,
Taigi, nesigilindamas į jūsų konkretų pavyzdį, jūsų situaciją, papasakote. I would have to assess how dangerous is it for the young people, adolescents, to be taking on something. You know, will you get some pressure from the parents? Labai svarbu įvertinti, kiek tai yra pavojinga būtent vaikams į kažką veltis ir kiek jie galbūt spaudimo gali sulaukti iš savo tėvų. You know, I don't know how to assess how dangerous it is. Labai sunku įvertinti šį pavojų. And so these are ethical issues. Tai yra etiniai dalykai. But I do think there is different kinds of revolution or transformation. One is from, you know, from the top. Tačiau yra keli būdai transformacijoms vykti. Vienas būdas yra iš viršaus. And the other is from the bottom. O kitas būdas yra iš apačios į viršų. Which is what I'm trying to do. Ir būtent aš tai ir darau, jis tai ir daro. So I love the spirit of what you're trying to do. Jam labai patinka jūsų tiesiog klausimo ir to, ką jūs veikiate dvase, bandote padaryti. Any other questions? Turite klausimą? Sakykite, kiekvienas žmogus gali atsipalaiduoti ir taip atvirai pradėti pasakoti savo istoriją. Kokie metodai yra? Kaip būt, ypač vaikai, jie tokie uždari, žinot, turinį kompleksą, kaip, kas gali priversti? I think that with drama therapists are trained, and I'm pretty good with developing a container of safety. Dramos terapeutai yra iš tikrųjų išmokyti, jiems neblogai sekasi sukurti tokią saugumo atmosferą. You start with playful exercises that nobody can do wrong. Pradžia tai būna kažkokie žaidimai ir ten tikrai niekas negali suklysti ar kažko ne taip padaryti, neteisingai. And you increase the risk taking. Ir to po truputėlį didinama ta rizika. Little by little. Po trupučiuką, žingsnis po žingsnio. You give people the right to say no to anything that is proposed. Žmonėms teikiama teisė sakyti ne bet tam, kas yra siūloma jiems. Yeah. Mm-hmm. And you turn on the nurturing parent ego state. Ir tuomet atsiranda kažkokia tokia tarsi tėviška būsena įsijungia. So that the facilitator is permission giving. Tas, reiškia, organizatorius, vedėjas seminaro, jisai duoda leidimą, tarsi. So that there's protection, so nobody, that you stop scapegoating, you're protecting people from judgment. Ir tu ten iš tikrųjų nu, apsaugai žmonės nuo kažkokio teisimo, kai pasakai stop, jie turi sustoti. And bit by bit you construct a safety. Ir po truputėlį sukuriamas saugumas. It's very sad and you cannot say anything anyone that you in depression or something like that. It feels like guilty. It sometimes you feel like you are sick. You have been in hospital with the medicines or something like that. So I understand that the Soviet Union destroyed that because in that times the people who sick them like that disease have to be in some one place or something like that. It's very difficult to say it's okay to be a depression, it's okay to feel something bad, but how to say this
our people said. Sako, Lietuvoje yra labai didelė problema žmonėms turintiems depresiją, pavyzdžiui, arba šiaip kokias nors dvasinės lygas, psichinės lygas, nes yra labai stigmatizacija didžiulė. Ir kaip vat, pasakyti tai drąsiai, nes iš tikrųjų žmonės galvoja, to pradeda kažkaip į tave žiūrėti, kad tu turi gydytis, tu turi problemą, tai išgerk vaistų arba atsigulk į ligoninę ir tau palengvės. Ir čia nekalbėk apie tai. I think this is a problem in many countries. Tai yra didelė problema daugelį šalių. Around the stigma of mental illness. Būtent dvasinių psichinių lygų stigma. And if you're going to therapy, there's a judgment about it. Something's wrong with you. Jeigu tu kreipiesi pagalbos, tai žmonės iš karto galvoja, kad tau kažkas blogai. Tave teis. Smerkia. So I think in the United States I've seen this things change over time. Jav jisai matė, kad iš tikrųjų tas požiūris su laiku keitėsi. And it depends on where you live in the United States. Be abejo, priklauso nuo to, kur tu ten gyveni, kurioje vietoje. But in the San Francisco Bay Area, you know, if you're not in therapy, there's something wrong. Tačiau, kaip žinote, San Franciske, reiškia, ir aplinkui, tik tenais, jeigu tu nevaikštai pas terapeutą, su tavim problemos kažkokios yra, ten visi pas terapeutus vaikštai. I'm going to be doing a workshop on Saturday. Yeah. And Audra has warned me that people are a little shy here. So I think I you know, as a facilitator, I need to work with the cultural values. You know? And not. Okay, I'm sorry. Sako, šeštadienį jisai tiesiog ves seminarą ir Audra jau jį perspėjo, kad čia žmonės pas mus yra uždari ir būtent dirbdamas tokį darbą jisai turi dirbti su kultūrinė vertybė. And to understand what the inner critic, what is the Lithuanian inner critic? Ir suprasti, kas yra tas vidinis kritikas, kas yra lietuvio vidinis kritikas. Yeah. In my situation, the biggest critic is my family, not friends. Yeah. They understand, but the cousins, the aunt, and other things. Dažnai tie kritikai būna šeima, ne šeimos nariai. But you're talking about specifically your case. Yeah. I'm talking about the cultural inner critic. Jūs kalbate apie savo atvejį, o aš kalbu apie kultūrinį vidinį kritiką. You're in therapy. Tu esi ką, terapas, kreipėsi į terapeutą. This reminds me of what I did in Turkey. Tai I did a workshop in Turkey. Jis ir seminarą pravedė ir Turkijoje dirbo, tai jam priminė būtent tas. People were having difficulty expressing themselves, and I felt like, you know, they weren't taking risks. Ir jisai pastebėjo, kad žmonėms labai buvo sunku save išreikšti, ir jisai pajuto, kad jie bijo rizikuoti. And I stopped the process and nutraukė procesą. I said, you know, what's going on here? You know, why? What's stopping you? Kas tave stabdo? From taking the risk. These are all people here for training. Too, these are theoretically therapists. Tai būtent žmonės, jie irgi terapeutai, ir kodėl jie bijo, jis jums paklausė, ko jūs bijote, kodėl jūs patys bijote rizikuoti, kad jie prarasti. I had a chair, a place in the room for the government. Jis turėjo kėdę skirtą tarsi vyriausybei. I had a place in the room for education. Vyriausybei, paskui švietimui. I had another place in the room for Erdogan. Erdoganui atskira vieta buvo paskirta Erdoganui specialiai. So, and so what people spoke about what emerged was a collective voice that said, what will people think? Taigi kolektyvinis balsas pasakė, ką žmonės pagalvos. And people agreed that this is a collective Turkish inner critic in terms of social control. It's part cultural, it's part government, it's part other things. And so
as soon as we admitted that, taigi, kai žmonės suprato, kad tas vidinis kritikas galvoja, where the feeling was coming from, all of a sudden people started to cry. They were able to take risks. They had permission to take risks. Ir kai tik žmonės suprato, kur slypi ta problema, kur slypi tas jų kultūrinis, socialinis, vidinis kritikas, tai tik tada jie sugebėjo atsiverti ir pradėjo verkti ir taip toliau, jau galima buvo dirbti toliau. So, I don't want to keep you here too long. I can go on, but you're my prisoners here. Ne, sakai, čia mano kaliniai, aš nenoriu jūs įsitariu. Yes. Hi, thanks a lot for your talk. I'm Canadian. Okay. Jewish Canadian, and I'm also a descendant of survivors. So I have like a million questions, but I'll try to just keep it to one. But I'm like really curious how you hold the suffering of descendants of perpetrators or perpetrators together with the suffering of the descendants of survivors, and I'm like very interested and also like muddying the victim perpetrator, like troubling the boundary between like who's a victim and who's a perpetrator. But I'm like, because you've talked about perpetrators having trauma, and I'm curious how, like, if you can talk more about what the descendants of perpetrators experiences trauma, like intergenerationally, and if you've talked about guilt, or in the video I saw that like guilt came up for the descendants, but are there cases where like the survivors, I don't know if this makes sense, but like that from of what I know of guilt, it's like a very paralyzing emotion that doesn't allow to go past into like action. Right. So how do you move past that? Taigi, mergina yra iš Kanados, žydų holokaustą išgyvenusių žydų palikuonė ir sako, turiu milijoną klausimų, bet vienas klausimas būtų toks, kad jūs dirbate, sako, su nukentėjusių žmonių, holokaustą išgyvenusių žmonių palikuonėmis ir su nacijų palikuonėmis. Ir kaip va, žmogus, kaip jie išgyvena, būtent kalbant apie vykdytojų palikuonis, kaip jie išgyvena tą traumą ir jeigu jiems tai sukelia kaltę, tai kaltė dažnai gali paralyžuoti. Ir kaip va, būtent per tai perlipti ir toliau dirbti su tai žmonėm. In a workshop with the so clear perpetrator victim dynamic that exists between Jews and Germans. Taigi dirbant seminare, kur yra tokia aiški dinamika tarp vykdytojų ir aukų, būtent tarp nacijų palikuonių, žydų palikuonių, holokausto žmonės. It's difficult to navigate, but I think it's important. Sunku naviguoti, bet yra labai svarbu jo nuomonė. To give space for the rage of Jews. Suteikti erdvės žydų įniršiui, the hurt and rage, pykčiui, skausmų ir įniršiui, the violation, and ultimately the right, there's, you know, people who come to my workshops, the German participants, come with enormous pain. Ir taip pat ir vokiečiai dalyvaujantys tose seminaruose irgi atsineša su savimi didžiulį skausmą. So, it's about giving them permission to have their feelings even in the face of Jewish rage. Taip pat labai svarbu jiems suteikti kaip ir leidimą jausti tuos jausmus, kuriuos jie jaučia netgi priešais žydus, žydų kilmės asmenys. Or even to express their existential rage for having been given this history. Ir taip pat leisti jiems išreikšti jų kažkokį egzistencinį įniršį už tai, kad jiems teko toksai istorinis palikimas. So, it seems like this is a longer conversation, because I understand
the question, but it's, I think it's a discussion. Yeah. Yeah. There was one other, yes. Very short. I don't speak English. Excuse me. I learned German at school. Okay. My foreign languages. Aš lietuviškai kalbu labai trumpai irgi, kokie, galbūt, kaip jis įvardintų, gerbiamas svečias, nesisako, saviškis, norėtų sakyti, kadangi šaknis iš Lietuvos, kaip įvardintų metodą arba mokymą savo, tai gal dramos terapija vis dėlto, bet ar kultūrinė mediacija, ar tai sociodrama, psichodrama. Is, what you do, is it drama therapy, intercultural mediation, sociodrama, psychodrama, psichodrama. It's all of those things. Viskas kas tu. You know, all of those things. Psychodrama has been around since the 1920s. Psichodrama čia nuo 3 dešimtmečio yra praeito amžiaus. Drama therapy really emerged in the 1970s. O dramos terapija iš tikrųjų susikūrė tik tai 8 dešimtmetyje. It emerged out of the experimental theater movement. Ir ji susikūrė kaip eksperimentinio teatro pasekmė. And now I'm extensively trained in psychodrama. Jisai daug mokėsi psichodramos iš tikrųjų. Turi daug patirties. I'm a drama therapist. Tačiau jis yra dramos terapeutas. Which means that I view acting, improvisation and even performance. Taigi jis jungia vaidybą ir improvizaciją ir netgi atlikimą. As a therapeutic act. Ir naudoja tuos dalykus terapijoje kaip terapinės priemonės. There's a form of drama therapy where people create a self-revelatory performance. Tai yra tokia forma dramos terapijos, kur žmonės kuria tokias kaip ir atsiskleidžiančias, kaip ir spektaklį kažkokį, kažką atskleidžiantį, turinti atskleisti. Yeah, as a therapeutic act for invited witnesses. Tarsi terapinė priemonė pakviestiems ir publiko dalyvaujantiems liudininkams. Anything else here? Yes. Если меня смогут по-русски, я скажу, переведете, да? В прошлом году у нас снимался фильм про концлагерь Собибор, который тут недалеко был, в Беларуси. Константин Хабенский был и одним из главных героев и режиссером этого фильма. Лично я в массовке снимался, но меня хватило только на 13 дней. Потому что это было так сложно и морально, и физически, потому что там и ночные съемки проходили, и сцены экзекуции, и кормили, в общем, как в лагере. В общем, короче, когда сняли момент нашего побега, а это единственный был коллективный побег из лагеря, концлагеря. И после этого Геринг приказал уничтожить. Снесли его подчистую, даже никто не знал, где он. Так вот, после того, как побег мы сняли, я на следующий день уже не смог сниматься в этом фильме. Я взбунтовался просто. Потому что солнечный день был, опять погружаться в эту гнетущую атмосферу, это был ужас. У меня отец воевал, и хорошо воевал, 5 орденов. Мой отец воевал с немцами, с фашистами. И здесь под как раз Тауроги тяжелейшее ранение получил. Так вот, он мне очень много рассказывал про войну, и для меня это тоже своеобразная психологическая травма. Yeah. Well, I think the key is, when you're working with trauma, we went to the place of one of the greatest traumas here, Auschwitz. Taigi, sako, svarbiausias dalykas dirbant su traumomis, dabar jie būtent dirbo nuo tokioje vietoje, kur iš tikrųjų labai didelė trauma įvyko Auschwitz. But I think these tools offer a way to work
through so that people can come to the other side and make meaning. Tačiau tos priemonės, kurias jis taiko, metodikos, gali padėti žmonėms kažkaip į tą kitą pusę patekti, perėti ir prasmę tame žvelgti. There's no point in going into trauma unless you're going to try to make meaning out of it. Nėra jokios prasmės gilintis į traumą, jeigu tu jos netransformuosi kažkaip, kažką prasmingo. You just feel bad. Tu, kas bus, tai tik blogai jausies. Jausies baisiai. Yeah. Thank you. Anything else? Dar turit klausimą? And do you think trauma therapy is the most effective, or you think also other therapies are? Say that again. Do you think trauma therapy is the most effective, or you think also other? What other therapies are? Kokios dar terapijos yra efektyvios, ar ne? Dramos terapija yra ir kitų būdų. In your opinion. Jūsų nuomonė. I think everybody, drama therapy is not for everyone. Sako, ši dramos terapija netinka kiekvienam. Ne kiekvienam skirtingai. I happen to believe that they are powerful tools that the medical establishment is threatened by. Jisai tiki, kad yra galingų tokių priemonių įrankių, metodikų, kurių medikai iš tikrųjų bijo, jau čia kažkokia grėsmė iš tų metodikų. So used in ethical and in clinical ways, I think they're a very powerful method. So the medical establishment feels threatened? The medical establishment feels threatened and has a lot of judgments about it. Ir naudojant jas etiškai, tai iš tikrųjų tos metodikos jos yra labai galingos ir labai paveikios. But I see drama therapy emerging step by step as an alternative to regular just talk. Tačiau dramos terapija yra kaip ir iškyla kaip alternatyvas, prie alternatyva tai kalbėjimo terapijai. Taip, kaip ten skambėjo muzika. Muzika toj terapijoje taip pat. A, du įgirtų muzikinių terapijų? Taip, taip, manau. So, I appreciate your questions. Ačiū labai jūsų klausimus. Thank you so much for coming to listen to me and to my talk. Ačiū visiems labai, ačiū dalyviams, ačiū už labai labai gerus klausimus ir atrodo, galėtų tęstis ilgai, labai ačiū vertėjai. Jo, labai labai.